Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir šiandien noriu pakalbėti tokiu monologu apie tai, kodėl lietuviai nemėgsta spalvų. Bent jau taip kai kurie vis dažniau teigia. Bet aš norėčiau šiek tiek paprieštarauti ir apginti, galima taip pasakyti, ir tiesiog parodyti, jog ne viskas yra taip paprasta, kaip iš tikrųjų gali atrodyti ir jog yra tam tikrų priežasčių, kodėl lietuviai renkasi, galima taip sakyti, mažiau ryškias spalvas. Na, tai iš pradžių noriu pasakyti, jog aš esu už tai, kad žmonės gyventų taip, kaip jie nori. Nesvarbu, juodai, raudonai, žaliai, kaip tik tais nori. Ir dažniausiai mes patys instinktyviai jaučiam, kuris variantas mums yra mielesnis. Ar labiau spalvingas, ar labiau toks achromatinis, juoda, balta, pilka, na, kartais dar tokia rusva spalva, taip galima būti įvardintas tokias neutralias spalvas. Vienam žmogui geltonas fotelis jau bus per daug ryšku ir jam tikrai užteks tokio akcento, gal iš vis net nereikės, o kitam žmogui viskas puiku, kai aplinkui yra ir žalia, ir raudona, ir mėlyna, ir kokios tik nori spalvos, jis tada pasikrauna, o tas kitas žmogus susierzina nuo tokios spalvų gausybės. Ir viskas su abejais žmonėmis, su abejomis žmonių grupėmis yra tvarkoje, nes tiesiog skiriasi mūsų, kaip pasakyti, būdas, pajautimas ir poreikiai. Ir tiesiog nereikia smerkti nei vienos, nei kitos pusės, nes pastebiu, kad dažniausiai puolami būna tie, kurie gyvena neutraliai ir tie, kurie mėgsta spalvas, dažnai mėgsta taip tarsi pašiepti, kad va, kaip neįdomiai čia gyvena tie lietuviai. Tai, na, norėčiau, kad tiesiog nebūtų tokių pastabų ir norėčiau tiesiog plačiau panagrinėti šitą tokį kaip fenomeną, jeigu galima tai pavadinti. Dabar norėčiau panagrinėti būsto sau kategoriją, kai žmogus įsirenginėja sau. Tai vėlgi, pagal skirtingas žmonių charakterio savybės, pajautimą ir taip toliau, vieni įsirenginėja, taip galima pavadinti, saugiau, tai yra su mažiau spalvų, su neutraliom spalvom, tiesiog jie bijo rizikuoti arba net nenori, jiems taip tiesiog patinka, o jeigu jie galbūt norėtų kažko ryškesnio, tai tiesiog nedrįsta, o kiti žmonės įsirenginėja būstą sau taip, kad jie tiesiog nemato vargo, kad ten po kelių metų galima ar perdažyti sienas, ar pasikeisti vieną kitą baldą. Ir jie taip, na, galima sakyti, į namus žiūri taip kūrybiškai ir jie patinka ten ar tai perstatinėti baldus, ar keisti vieną kitą detalę. O vat kita kategorija žmonių, jie yra už tą tokį pastovumą. Jie nori įsirengti, nežinau, 5-10 metų ir nieko nedaryti. Tai tiesiog natūralu, kad tokiu atveju greičiausiai bus renkamasis neutralesnis variantas, kad būtų saugiau. Ir viskas su tuo yra gerai. Tiesiog kiekvienas pasirenka pagal save. Ir dar toksai vienas niuansas, kad ta drąsa naudoti kažkokius ryškesnius sprendimus, nestandartinius sprendimus, didesnį kiekį spalvų atsiranda ir nuo metų, ta prasme, kuo daugiau žmogui metų, tuo jis daugiau supranta, suvokia, koks jis yra, kas jam patinka, ko jam reikia. Būna pakeliavęs po daugiau viešbučių, kitų būstų, aplankę svečių, taip toliau ir panašiai. Ir tiesiog susirinkęs tokią įvairesnę patirtį ir jau tvirčiau žino, ko jisai nori. Ir gali tiesiog tos savo sprendimus atstovėti. O žmogus, kuris, tarkim, pirmą kartą įsirenginėja būstą, na, jam tiesiog natūralu, kad yra nedrasu. Ir, na, viskas su tuo yra gerai. Tikrai, tikrai. Tai ta atsargesnė dalis žmonių dažniausiai didesniems plotams, sienoms, grindims, korpusiniams, tarkim, virtuvės ar didesnį plotą užimantiems baldams pasirenka neutralias spalvas. Tai gali būti balta, pilka, juoda greičiausiai nebus dideliems plotams, bet akcentams, ruda.
Na ir dar tokia prie saugesnių spalvų priskirčiau žalę. Ji būna pasirenkama dažnai tiesiog kaip vienas kitas akcentas. Šiaip ganėtinai didelė dalis žmonių mėgsta tokius nedidelius akcentus, kad ir iš mano klientų tarpa tikrai jie neprieštarauja, tarkim, ar kažkokios ryškesnės spalvos kėdėm, ar sofai, ar pagalvėlėm, ar kilimam, ar paveikslam. Tiesiog žmonės pasirenka saugesnę bazę, kaip sakant, tą visą pagrindą, sienas, grindis, lubas, pagrindinius baldus, o tuos ryškesnius akcentus renkasi smulkesniems, mobilesniems daiktams, kuriuos galima būtų lengviau, greičiau, pigiau pakeisti. Na ir yra tikrai tokių, kurie nereikia jokių akcentų, jiems patinka viskas vos ne viena spalva, bet skirtingais atspalviais. Ir jie tiesiog geriausiai jaučiasi tokiam interjerui, nereikia ant jų pykti, viskas jais yra gerai. Na, o tarkim, nagrinėjant kolegų, dizainerių atliktus darbus, žmonės iš spaudos, iš internete matomų interjerų, jie susidaro vaizdą ir dažnai labai komentuoja, kad va, kokie lietuvių dizaineriai neįdomus, visi tą patį kuria, viskas pilka, viskas neįdomu ir panašiai. Tai reikia turėti omeny, kad dizaineriai kuria ne savo, jie kuria užsakovams, tikriausiai, netikriausiai taip ir buvo, kad užsakovų buvo toks pageidavimas, bet to reikia nepamiršti, kad tie interjerai, kurie būna fotosesijose, dažniausiai būna ne iki galo įrengti, tai yra trūksta kažkokių tai aksesuarų, tokių labiau asmeniškesnių dalykų, kurie pagyvina tą interjerą. Tai tiesiog nereiktų priimti viską taip užgryna pinigą ir galvoti, kad va, kaip čia yra toj fotosesijai, taip žmogus ir gyvena. Na, ne, vis tiek pagyvenus kažkiek atsiranda daugiau daiktų, daugiau asmeniškumo, individualumo, originalumo ir panašiai. Tai šiuo atveju aš nebūčiau linkusi teisti interjero dizainerių dėl to, kad jie, kaip sakau, ne sau čia kuria, o tam žmogui tikrai prieš tai išsiaiškinę jo poreikius. Tai jeigu žmogus taip nori, tai reiškia, tai taip vyksta. Ta prasme, žmonės tikrai, dauguma žmonių mieliau gyvena ramesniuose namuose. Pat dalis žmonių, kurie įsirenginėja būstą neutraliai, aš vis dar kalbu apie būstą sau, tai daro su mintimi, kad jie čia gyvena laikinai, ten kokius 5 ar 10 metų ir tarkim norės parduoti ar išnuomoti tą savo būstą, tai jie tiesiog, kad nereikėtų po to daryti kažkokių kapitalinių remontų, kad būtų lengviau parduoti, išnuomoti, stengiasi tą interjerą padaryti, suprojektuoti kuo neutraliau ir tai yra suprantama. Tai kita kategorija būstų būtų ne savo būstas, tai yra įrenginėjimas ne sau. Tai kas tai galėtų būti? Trumpalaikės nuomos būstai, ilgalaikės nuomos būstai, viešbučiai. Jie, kaip taisyklė, yra įrenginėjami kuo įdomiau. Tiek, kai mes atostogaujame, kažkur išvažiuojame, apsistojame, norisi pagyventi kitokioje aplinkoje, negu mes gyvename įprastai, na bent jau dažniausiai, aš taip manau, kad yra, man tai tikrai. Ir aš bent jau natūraliai iš karto ieškau būsto, kuris būtų kažkuo išskirtinis. Man yra įdomu pasižiūrėti kažkokius nestandartinius sprendimus, pajausti, kaip aš ten jausčiausi, ar man patiktų, ar nepatiktų, taip galim sakyti, pasimatuoti tą aplinką, taip galima pagyvenus vis skirtingų tipų būstuose suprasti, kas jums yra priimtina. Tai dėl to labai skatinu rinktis tokius drąsesnius namus atostogoms. Taip pat išskirtinesni būstai sulaukia daugiau dėmesio, žmonės fotografuoja, dalinasi nuotraukomis, ten daro kažkas fotosesijas ir automatiškai sklaida didesnė ir tą būstą ar viešbutį. Kiti žmonės yra linkę nuomotis dažniau, nes jie irgi nori susižavėję tomis nuotraukomis pabūti ten. Tai trumpalaikės nuomos būstai yra kitokios kategorijos ir ten jau tikrai galima padžiazuoti spalvomis, sprendimais, raštais ir būti drąsesniems. Tuo tarpu ten, kur mes gyvename, daugumai norisi pailsėti.
galbūt žmogaus aplinka, kurioje jisai dirba, yra itin triukšminga, gal net ir spalvinga, nes ofisai dažnai būna spalvingesni. Tai daugumai, kaip ir sakiau, poilsis siejasi su ramesnėmis spalvomis, jeigu kalbame apie namus sau, ne apie atostogas trumpalaikės. Ir negalima teikti, kad lietuviai nemėgsta spalvų, nes galbūt jie mėgsta, tačiau ne namuose, o kažkur kitur, ofise, viešbutyje, trumpalaikės nuomos būste. Ir aš lygiai taip pat, man pavyzdžiui, scrollinant ten per Instagram ar per Pinterestą, akis užkliūva už labai drąsių sprendimų, už labai spalvingų sprendimų. Bet pagalvojus, ar aš norėčiau taip gyventi namuose ilgą laiką, tai būna atsakymas ne. Aš manau, kad tiesiog ilgainiui tai pradėtų varginti ir aš manau, kad taip masto ir dauguma. Todėl noriu dar kartą pabrėžti, kad negalima teikti, jog lietuviai nemėgsta spalvų, nes aš sakyčiau, kad tai yra netiesa. Tiesiog savuose namuose jie linkia naudoti mažiau spalvų. Kitas tipas būsto ne sau, tai būtų ilgalaikės nuomos, tarkim, butai. Tai juos žmonės dažniausiai irgi linkia įrenginėti kuo neutraliau, kad patiktų kuo didesniam ratui žmonių ir būtų kuo paprasčiau, kuo greičiau jį išnuomoti. Tai lygiai tas pats ir su, tarkim, namais pardavimui. Jeigu stovi ten koks nors namas metus ar du įvairiausiom spalvom išdažytas, tai jis dėl to ir stovi tam pardavime, nes žmonės nenori pirkti tokio namo, žino, kad jį reikės tiesiog visą tvarkyti nuo pagrindų, perdažyti, keisti spalvas. Tai jeigu būstas yra neutralių spalvų, tikrai, nežinau kiek kartų, bet tikrai didesnė tikimybė, kad tą būstą greičiau ir tikėtina brangiau nupirks. Net tarkim, kitose šalyse, kiek žinau, Vokietijoje, prieš išsikraustant iš nuomojamo buto reikia perdažyti sienas baltai, kad tiesiog kitiem šeimininkam atvykusiu viskas būtų paruošta, neutralu ir va tiek žinau. Tai tiesiog turėkite omeny, kad kartais interjerai, tarkim, kuriuos mes matome spaudoje, jie dažnai labai būna įrengti nuomai. Taip, žmonės, kurie nori investuoti į nekilnojamą turtą, nuomoti butus, dažnai samdosi dizainerius, kad jie įrengtų tuos butus, dėl to reikėtų šiek tiek kritiškiau vertinti ir atsargiau vartoti žodį, kokie lietuvių interjerai yra nuobodus ir kokie dizaineriai vienodi. Tiesiog reikėtų suprasti, jog ne visi butai yra įrenginėjami kažkai šeimai pagal jų asmeninius pageidavimus, o tiesiog ilgalaikiai nuomai, kad būtų kuo paprasčiau, neutraliau ir patiktų kuo didesniam kiekiui žmonių. Ir dar vienas dalykas, nes labai daug žmonių bendrą vaizdą susidaro iš to, ką matote spaudoje, žiniasklaidoje, internete. Tikrai manyčiau, jog didesnė dalis būstų, bent jau ekonominės klasės būstų, kurių interjerus mes matome, yra tie, kurie buvo skirti nuomai. O paprasti žmonės, kaip aš vadinu paprasti, tie, kurie nesamdė dizainerio, kurie įsirenginėjo savo, jiegi nesamdo fotografų, nedaro fotosesijų, nekelia internetą, nesirodo, nes na, tiesiog jie nenori rodyti tos savo asmeninės erdvės. Netgi ir dizainerių, kur tų interjerai ne visi patenka į plačią visuomenės dalį, nes ne visi užsakovai nori, kad jie būtų matomi. Tai vėlgi kritiškai vertinkite tai, ką matote ir neklijuokite bendrų etikečių. Tai tikiuosi, man pavyko kažkaip tai pakrutinti jūsų smegenų daleles, taip susimastyti, galbūt atsargiau vartoti tokias skambes frazes, kaip kad lietuviai nemėgsta spalvų, lietuviai tai tik pilką spalvą mėgsta ir naudoja. Tai tiesiog, kaip ir sakau, reikėtų šiek tiek atsitraukti,
pamąstyti, pagalvoti apie kažkieno kitą situaciją, negalvoti iš savo perspektyvos ir manau tiesiog viskas tada labai gražiai susidėlios galvoje ir bus gyventi Lietuvoje smagiau, nes bus mažiau pagiežingų žmonių, tai to ir linkiu. Na tai čia labai daug prišnekėjau iš tikrųjų, tikiuosi nebuvo nuobodu ir jeigu turite pasisakyti kažką šią temą, tikrai labai labai mielai kviečiu parašyti komentarą, labai lauksiu. Iki.